miesteliams. Sveiki atvykę į miestelį Zarubino. Jeigu viskas gerai, tai už kažkur valandos ar kelių valandų mūsų laukia keltas į Pietų Korėją. Jisai stoja kažkur tenai, galėsim vėliau pasižiūrėti. Ne, čia yra atrakcionų parkas, už tai ši čia mes esame siaubo kambarį. Čia matote pedantą. Ar kas nori ką nors pasakyti? Ką? Nenoriu. Labai gerai. Bent jau megabaitų mažiau žymsiu. Aišku, suprast. Čia gal eisim į šitą parduotuvę. Dabar arba vėliau išleist paskutinis rublis.